sveistą rek, smetonas rek, droskas, česnakų ir kmynų, jeigu su kmynas daro. Aš taip pasisveru, kad visą laiką būtų skonis atitektų. Nuo mūsų motina darydavo, aš žiūrėdavau. Paskiau kažkaip sugalvojau, norėjau išmokti ir pats. Turi susikaupti. Visą savo jėgą turi sukaupti į tų bliūdą, kad viskas gautas taip, kaip reikia. Čia negali blaškytis. Nu kur, imti arba amaliautą bliūdą, arba molėnį. O užsikaiti, kad būtų karštas vanduo, dedi sveistą, turi pašildyti. Nasver, aš išakį šaukštą pakabinau, dedi viskas. Pasileidavo, tik negalbūt, kad būtų per karštą. Jeigu bus per karštą, greitinį pavers į painą. Nu, pradžiu aš sugadinęs esu. Jeigu tik tą paleidi, tai valandą ir daugiau reikia sukti, kol vėl susigaudai. Tausyk jiem iš aukštą greitinės dedi, nu ir pagal laikrodį rodiklį sokį. Ir kad kietą greitinį, kad dedi, reikia būtina šildyti, dėl to, kad jungtus sveistų greitinį. Va, matot, sokį, uns jau pradeda tirštėti. Va, tausyk reikia biškį čiut-čiut, tik nedaug, nes pasileis paskiau, reikia čiut-čiut tik tai, va. Ir dabar dedi dar vieną šaukštą, greitinės ir vėl, va. Žinau, nu gaila receptas, kad neprapoltų ir kad žmonės paragautų. Man vyresnis sūnus moka daryti. Nu, gerą posmėtį, kad dirba prie manęs. Aišku, nes ne kiekvieną dainą sakau, suprantu. Bet, nu ką, reikia įgūdžių, čia reikia perprasti visą to procesą. Pradedat biškį ir reikia išimti. Nes jeigu tu parkaitinsi, jums pasidarys kapenas. Skyst. Paskiau reikia ilgą plakti, kol vėl sugaudysi. Va, vėl imi šaukštą. Tik negal daug greit nedėti. Po šaukštą. Par daug įdėsi, on skyst pasidarė, pasileido. Dabar dėti vėl į karštą, kad on susijungtų su to greitiniu. Ką pliusus ir minusus. Jokauja, aišku. Nu, aš nežinau, kietą regioną žmonės ar turtai kontrybės. Čia nuksi kontrybės reikia. Čia gal dėl tų žemaitį ir išrado tų kartinį. Ir vėl dedi. Greitinis ir vėl va. Ir kad jungtus vėl yra karštą vandens va. Nu, gerą pusvalandį panašiai. Nu ir padarė. Motinas buvo matyti vienas iš geriausių. Nes, žinokit, ir Valgės, ir Griškevičius amžinatelis. Ir Brazauskas, nes ateidavo valdyklos šefė, prašydavo, kad motin darytų. Vėliau, nu ir Lenką perk. Net ir Anglą 2 kartus perk. Dabar neseniai vėl va. Į Londoną išsivežė, čia buvo, atvažiavę žmonės prašė. Kulinarinį paveldą sertifikatą turi. Skaniausias tik su bolvėm, iš tikrųjų. Ir dar kanapą, aišku, sėklų reikia. Bet kieti tepi ir saldžiarūgštis daunas jaudos. Dar ten pomidorus tai tada. Man taip aušin valgo. Dabar jau reikia spausti česnaką. Nu, nežinau, aš tai svogūnų nededu. Nors ir žmonių, kad jie prašo, esu daręs be česnako. Man prieskonė arba droska, česnaks, kmyną. Kad kmyns atsidarytų. Įdedi į šaltą vandenį ir panašiai tur užvėrt vanduo. Padedi šoną uždengi, tur pastovėti. Paskiau nupili vandenį, uns atsidaro to, kad gautus jau tikrus kastenis, tur biškį atsiskėti pasukų. Va, dėl to pakraščius jau ir matos. Dėl to, kad pasakas, anus pakraščius gražiai, dabar dėlė gražiai išbėgti kietą indą, kai mes pilsim augą. Va, matot, kaip gražiai bėgti. Kastinį šaldytoj laikyti nereikia. Dabar arba gali valgyti, nes matot, kas ir anksčiau, kastinį iš šaldytojus nieks nedėdavo. Būtina reikia pelti į molėnį indą, dėdavo į kamarą, uždengdavo druobį, kastinis tur kvėpauti. On to kart neprarand savo nei skonį, nei savybę. A jeigu suprant vakomauji, o viskas, dėl to skirtums ir ir. Nu, dabar padarėm posį tep, posį įdėsim kmynų. Negailėkit. Nu, o ir dabar reikia vėl sumaišyti, kad viskas pasiskerstytų, vienuoda daug maž. Galim į tų bliūdą dabar supilti, o čia jau, kaip čia, kad geriau jų matytas. Ir bolius reikia, jeigu pirksit kur bolius, reikia, kad nebėrėtų. Aš dabar jumis pamokysiu, kaip teisinga žemaitiška reikia valgyti. Dabar ruošiam kanapių sėklos valgymą. Sukratom
Kanapių sieklas, be jokių aliejų, be niekad neverk. O nuspraudys praksėti. Maždaug žiūrėti, kad nesudegtų, nes gal sudeginti. Ir kanapių daug pasidaryti nereik. Reik daryti tiek, kiek suvalga. Nes čia, kaip daug baltymų, čia ir kanapis, ir organizmą žarnynas slauta praktiškai. Anas nebūtina, kad su kastiniu, gali valgyti ir daunas, aptepi su sveistu ir barsta ir valgo. Javanos, man atrodo, gatavas. Vagru stovi, droskas subarsta. Ir nuo stor kvapą. Anksčiau vadindavau spirgės. Svarbiausia stiprias spausti. Matot, kas ir, kad tu grūdį sugrūstau, anus biš paleida aliejaus, drėgnesnis. O jeigu tu su kavamaliu malsi, ant toks sausas pasidar kitokis. Tep skanesnis. Imam paveiną bolvę. Ta su kašto bolika valgant, terps borno, pajunti tikrą skonį. Ėmi bolvę, pasimk šaukštą į ranką. Rek bolvę merkyti kanapę. Tikras skonis. Dėl tų žemaitė ir tokia stipri.